Sonata uždavė klausimą, kaip motivuoti žmonės pabandyti dar, nes pradėjus dirbti ar kažkam nepavykus, rankos nusvyra kitiems, o aš noriu bandyti dar ir dar tik per kitą prizmę. Na čia. Nu, iš esmės, gerai, duosiu kokį vieną instrumentą, žiūrėkite. Negali motivuoti to, ko nesupranti, kaip motivuoti. Jeigu bandai motivuoti šūnį savo, jeigu turi auginti, ar ką, pavyzdžiui, siūlydama jam šnapso į dubenėlį, nes pačiam labai motivuoja, tai žinai, penktadienis ir katinai pilisi, nu labai jokinga, tai aš pačiam jokinga. Pasakiau tokia nesąmonė, ne, bet nu jokinga, nu bet žmogų vertybė. Nu, žinot, žmonės daro daug vailysčių, jie galvoja, ką, yra mamos, kurios nesupranta, vaikus ten 2 mėnesių maitina, nežinau, košiam ar kažkom ten, ar buvo čia tokių pretendentų, vos išgelbė vaiką. Nes, o ko, aš gi valgau, suprant, nu, tiesiog idiotizmas, sunata, nesupykit, ne jums taiko, ne? Tiesiog nesupratė žmogaus, nesupratės, kokie pasisitikinimai, vertybės, iš kur jis kilės, ką jis gyvena, kur jis eina, ko jis nori, kaip gali motyvuoti? Draugai, nu kaip gali motyvuoti? Mes ką, dauguma aišku zombių, nieko nenori galvoti, pasakyti, ką daryti, man garanto, kad atlyginimą sumokėsi mėnesio gale. Nu, tai tokius, aišku, nežinau, visokių žmonių yra. Bet todėl negali nesupratęs poreikio. Ir todėl mes žalojam žmonės, mes sakom, tu gali daugiau, davai daryk, o jis sako, aš nenoriu. Viduj pas jį yra, nieko nenori, nori, kad visi atstotų. Aš nenoriu nieko, noriu grįžti namo, pažiūrėti savo mėgimą serialą, sunatėlę. Kaip tada tokį žmogų motyvuoti? Padovanoti jam galę mėnesį didesnį televizorių. Tu, kad jeigu žmogų myli, tu išsiaiškini jo poreikius. Poreikius. Mesgi norim vieningą sistemą sukurti. Tu aš kvedu mokymus verslui įmonėse. Aš pirmiausia ištestuoju visus. Antras dalykas, paaiškinu hierarchiją, struktūrą įmonėse. Jie iškart pradeda keisti, sako, nerealiai, aš ne toje vietoje dirbu. Aš darau ne tą, aš noriu taip. Pradeda aukti visą įmonę. Iš karto. 3 mėnesiai 2% augimo pardavimų. Nesu patyręs mažesnių rezultatų. Nesu. Nors dirbu, nesu pardavimais. A sustatymą žmonės į savo vietas. Tam aš kuriu testus, kurius komandai mes, kad dar kartą, ai, žadėjau nuolaidą padarysiu. Kiek kainuoja, parašykite, aš nežinau, žinokit, kaip jūs padarėt kainą. Padarau 40% nuolaidą visiems tiem, kas prisijungia dabar. Padarykit komandą apvalę kainą į mažesnį. 40% padarau. Tiesiog bomba. Jums tikrai bus daug aiškiau apie žmonės. Todėl sanatą atsakinėjau klausimą. Motyvuoti supratus jo poreikius. Vaiką gali motyvuoti kas? Ne pažadas, kad po 5 metų tu ten galėsi ten kažką. O važiuosim zoologijos sodą. Nu, pavyzdys. Nežinau, man patikdavo. Gaila tų gyvūnų, aišku, visada būdavo. Reikėtų turbūt padaryti irgi žmonių zoologijos sodą, kad gyvūnai vaikštų žiūrėtų. Ne, kaip pasakė čia toks vienas mano mokytojas. Atvirkščiai. Tai principas, nu, patikdavo, bet gaila būdavo. Bet smagu būdavo. Nu, va tokia motivacija, ieškokite unikalią. Mes tingus. Mes sakom, nu, pas mane 100 žmonių dirba, ką aš visais rūpinsis, ai, duosiu. Todėl vienas iš tokių motivatorių yra pinigai. Pats toks primityviausias, bet lengviausia duoti, nes tada žmogus gali pasirinkti daryti kažką su jais. Tu pats nusipirk televizorių, kažkas nusipirk knygą, kažkas dar kažką šnapsą. Ir jis gaus, ką nori. To pinigai labai geras instrumentas pasiekti, pamaloninti save, ne? Pinigais beje nepakeisi pasaulį, žinot, jo? Pinigais nepakeisi pasaulį. Tiesiog jie tik instrumentas. Keičia pasaulį žmonės, kurie turi idėjų, nu, sprendimų. Keep it on the level. Keep it on the level. Keep it on the level. I'm climbing up the...